Labas draugai, čia Tadas iš TEDbricks ir šiame video aš noriu jums pristatyti Explorer Custom Bot robotą. Pasiruošę? Štai mes turim robotą. Jis unikalus savo konstrukcija, bet lengvai pastatomas. Turi spalvų sensorių, kuris nukreiptas žemyn. Šis robotas turi ultragarso sensorių roboto apačioje. Jis taip pat turi priekinėje dalyje unikalų įtaisą, kuris ne tik sugriebia krovinį, bet ir pakelia. Šį įtaisą pavadinau Gripper Up. Tai viskas, ką norėjau jums papasakoti. O dabar dovanos. Jeigu norite pastatyti Explorer Custom Bot robotą, po šio video apačioje aš palikau nuorodą į mano autorinę statymo instrukciją. Naudokitės ją, bet prieš parsisiunčiat paspauskite like. Ate.